Dantų šepetukų karalienė. Gyveno kartą. Nenoriu šukuotis. Mergaitė. Ar tau negėda, kad esi tokia nešvari? Juk į tave visi žiūri. Nusiprausk. To betrūko, kad nusiprausčiau. Tuomet pakviesiu kitą mergaitę. Ašgi negaliu tokios murzinos rodyti vaikams. Nu gerai. Rankas galiu nusiplauti. Kokie nešvarūs delneliai. Jeigu nepatinka, nešdinkis iš čia. Jokių būdų negaliu, ašgi prilipęs. Pūsk. Tik ne taip stipriai pūsk, nes galiu peršalti. Uždaryk duris, čia skersvėjys. Taip ant istorija. Nesijuok, dar ko gero sproksi. Aš sproksiu. Argi tu nežinai, kad muilo burbulai palyginti yra labai stiprus. Kokie man sprogti? Tik tavęs čia netrūko. Oi, kas čia? Mes. Kas? Tai mes, tavo šukos. Nenorėjai praustis, nenorėjai šukuotis, dabar sėdėk čia iki pat senatvės. Nesėdėsiu iki pat senatvės, aš noriu namo. Tuomet reikia rasti dantų šepetukų karalienę. Ji čia vyriausia. Gerai, eime ieškoti karalienės, tik mane... Ar mūsų daugiau mylėtisi?
Matai, kaip nusviedei. Aš negaliu toliau eiti. Oi, aš jaučiu muilo kvapą. Skaniai kvepia, tiesa. Greičiau, greičiau. Oi, šukos, žiūrėkite. Tikriausiai čia ir gyvena dantų šepetukų karalienė. Ne, čia gyvena tetulė Plaušinė ir senelis Muilas. Oi, taip, taip. Na taip. Labadiena, prašom pasakyti, kaip patekti pas dantų šepetukų karalienę. Visų pirma, tokios murzinos pas karalienę niekas neįleis. Na, jeigu mes tave išmaudytume. Oi, ką jūs, aš nenoriu praustis, aš noriu greičiau namo. Ką tu, tučto jau sutik. Kitaip iš čia niekuomet neišeisim. Su muilu, taip. Žinoma, koksgi prausimasis be muilo. Juk akis grauš. Tik pažiūrėk, koks muilas. Vaikiškas. Sutik. Na gerai, o vanduo ar nebus per karštas? Видение, я плачу от жалости. Мылом любым умывайся, пожалуйста. Детское мыло, такое душистое. Кожица гладкая станет и чистая. Jei murzinas vaikas, tai praustis jam laikas. Muilai, paskubėkit, vaikučiams padėkit. Мойся собачками, мойся утятами, мойся любыми моими зверятами. Здесь крокодилы и те не кусаются. Здесь крокодилами лишь умываются. Su plaušinėlėmis prausia švelnutėmis, štai kaip jo žiūri maloniai akutėmis. Dabar tai tikrai tave įleis pas dantų šepetukų karalienę. Ir šituo keliu jis tave būtinai nuves ten, kur reikia. Oi, matai, kiek čia šukų?
prabėgo mano vaikystė, čia išdygo pieniniai dantukai, čia tave labai gražiai sušukuos. Bet aš nenoriu šukuotis, juk labai skauda. O namo grįžti nori? Apkirpti? Susukti? Oi. Ne, tik sušukuoti. Jūs. Тут произрастают гребешки любые, красные, зеленые, тоже голубые, желтые гребенки, синие гребенки с радостью притешут этого ребенка. Bus graži galvytė, it gulbės plaukeliai, nes gerai šukuoja šukos ir šukelis. Будь я довольна, гребешков чаще, буду я встречаться с гребешками чаще. Синие гребенки, желтые гребенки могут пригодиться каждому ребенку. Na kaip, ar neskauda? Ne, bet kadagi eisim pas dantų šepetukų karalienę? Žiūrėkit, šukus, kelias baigėsi. Kur dabar keliausim? Štai, atvykome. Labą dieną. Kaip gyvenate? Mes esame kariškiai. Kovojame už švarą. Parodyk rankas. Tu, mergaitė, gali užeiti. Sveika, mergytė. Nebijok, prieik arčiau. Tu tokia švari, todėl gali prašyti manęs, ko nori. Aš labai norėčiau. Žinau. Tu labai norėtum, kad tau padovanočiau dantų šepetuką. Juk savąjį tu pametei. Išsirink
kokį tik nori. O dabar tikriausiai norėtum grįžti namo? Tai labai paprasta. Matai tas stebuklingas duris? Argi jos stebuklingos? Paprastos durys. Pasakose paprastų durų nebūna. Pasakose visos durys stebuklingos. Atidaryk jas. Neužmiršk rytais ir vakarais valytis dantų. Neužmiršiu. Labai ačiū. Viso geriausio. Aš gi tau sakiau, kad muilo burbulas palyginti yra labai stiprus. Juk pasaka baigėsi. Kaipgi tu gali su manimi kalbėtis? Pasaka tik tau baigėsi, o man dar ne.